čia panašiai kaip kelionė, kai viskas įskaičiuota. Skrydis įskaičiuota, viešbutis įskaičiuota, pusryčiai įskaičiuota. Čia kaip Telia One, kai mobilusis ryšys, internetas ir televizija viename visa ko tinkle. Paprasta ir labiau apsimoka. Sužinokite, ką jums siūlo Telia su naujoju Telia One ir pasiimkite, kas jums priklauso. Telia – daugiau gyvenimo. Baseinas įskaičiuota, šeslongai įskaičiuota, rankšlošiai įskaičiuota, vakarėliai įskaičiuota, aptarnavimas įskaičiuota.